Tai labas iš naujo blogo, trūksta man intro, tai filmuoju intro, kadangi paskutinę savo šnektą kirtau į dvi dalis, vieną įdėjau praeitą blogą, o kitą dedu iš karto dabar, tai nesistebėkit, šiek tiek sugrįšim į praeitį, tiesiog norėjau pasisveikinti ir palinkėti smagaus žiūrėjimo. Šiandien yra antradienis, aš šiandien dirbu ties savo popierizmais. Vakar irgi nemažai pasidariau, buvau parduotuvėje, prasivaikščiojau, man reikia kasdieną dabar nueiti nemažai, nes treniruojuosi, kaip jau sakiau. Ai, irgi buvo klausimas, kur čia keliausi tuos kalnus, ar Vokietijoje, ar kur kitur. Vokietijoje buvome Harz kalnuose, labai fainai, labai galiu rekomenduoti, bet pietuose nesu buvus kalnuose, esu Münchene buvus porą kartų, bet tik Münchene pačiam, nes ten dėl konferencijų ir mokymų visokių. Esu du kartus skridusi Münchene, vieną kartą su senu darbu, o kitą kartą su šituo senu darbu. Tai va. Bet kalnuose nesu nei Alpėse buvus, tai dabar šią vasarą būsiu, planuojame tokį festivalį varyti. Tai va, o dar vasarą varysim rugpjūčio mėnesį į Norvegiją. Tai pernai buvom Norvegijoje, žodžiu, varom dėl festo, o dėl ko aš visą tą festą varom? Dėl to, kad mes varydom į tokį Bard Metal Open Air, kur nuo laiptų nukritau prieš 2 metus. Tai mes iš to varydom, nes čia buvo festas, kuris vyksta jau 20 metų ir mano draugo draugai, visi ten, visa chebra, visą laiką važiuodavo, ten tokia buvo tapus tradicija. Ir vienas draugas ten nevarydavo, nes būdavo, nes jis yra labai ten toks vikingų fanas, visos pagonybės fanas ir jis varydavo į Midgarsblut. Midgarsblut yra vikingų ir juodojo metalo festas prie Oslo, kuris vyksta vasarą. Ir būtent būdavo tą patį savaitgalį, tai jam Midgarsblut būdavo svarbiau ir dėl to važiuodavo tenai. Ir tada pasakė Bart organizatorius, kad nebevyks Bart, dėl to, kad ten viskas vykdavo tokioje atviroje scenoje. Nu, žodžiu, miesto parke yra, kaip žinot, nu, kaip Klaipėda yra tas stadion, kur selas groja, jėzau, kaip aiškinti. Toks atviras koncertų dalykas, kur yra suolai ir ta scena tokia pastatyta nuolatinė. Tai va, ir šitam dalyke vykdavo Bart Metal Open Air, kurortinis miestelis prie Baltijos jūros. Šiaip žiauriai fainas festas, ten labai gražu, bet jie sugalvojo tą sceną nugriauti, miestas sugalvojo tą sceną nugriauti, nes jinai jau pasenus, jinai pavojinga, žinot, kaip Vokietijoje, o Jėzau, dabar čia tą gatvę daro, nes buvo 2 duobės, tai jau reikia visą gatvę naujai tiesti, tai o Jėzau, žmonėm nebesaugu. Čia geriau teismus padavinėja, taip pat tai tą Bart teko atšaukti, nu, neatšaukti, o išvis nebeorganizuoti, nes, nu, ten ir buvo kažkokių organizacinių bėdų, su kažkom ten susipyko, kažkas kažką, ir tada pasakė, kad Bart jau kitais metais nebebus, tai mes buvom paskutinį kartą užpernai, tai va, tai pernai, o aš, žinot, aš kai esu užsivedus tais festais, mano draugas tai nevažiuotų. Jeigu aš nesitempčiau, jis nevažiuotų niekur. Čia aš visą laiką visur tempiuosi. Nu, gal, sakau, gal jo grupė, gal, bet jo grupė irgi, žinokit, jie taip nevaro, kaip aš esu ta, kur varom, varom ten, aš noriu ten, o jeigu aš noriu, aš ir gaunu, nes kitaip nevyksta. Nes jeigu ir aš sakysiu, jo, viskas gerai, nėra gerai, ir jisai šito labai bijo. Mano to slapto pykčio, nes žinokit, čia nieks šito nenori. Ne. Tai jeigu aš pasakau, kad mes varysim, tai mes ir varysim. Ir dabar, ir tada sakau, tai varom į tą Midgarsblut, nes va draugas taip varo, ir žodžiu, aš jau viskas nebūčiau aš viską jau nupirkau ir suorganizavau. Ir tada mes susipykom dėl to, kad jis sako, tai tu nenorėjai dar su manim pakalbėti, ar man tinka, ar aš tikrai noriu. Sakau, bet aš noriu. Žinokit, čia yra mano, čia man reiks iš to dirbti, bet jeigu aš nusprendžiau, tai aš, mes pasitarėm ir aš nusprendžiau. Ir mes buvom susipykę, nu kaip mes ten susipykstam, gal valandą nekalbam tada, bet jau jisai tada, jis labai nemėgsta, kai būna tas vat nekalbėjimas. Nu, aš ir nemėgstu, bet aš galiu šitą laikyti. Aš šitą galiu, žinokit, aš tokia gyvatė, aš galiu. Aš kartais galvoju, nu ir gerai. Būdavo anksčiau, pavyzdžiui, jeigu su kažko susirašinėdavau ir man, pavyzdžiui, nerašydavo, aš galvoju, nu ir gerai, aš daugiau nerašysiu. Ir nerašysiu, no matter what. Niekada, dėl manęs, tai galim niekada nebekalbėti. Tai va, tai čia taip anksčiau būdavo. Tai va, tai žodžiu, tai mes buvom susipykę kokiai valandai, nes, tipo, tai kaip tu čia viską jau užsakei, nes, kai aš užsakau, tada šiam, mes turim tokį sutarimą, kad mes, kai varom kažkur, visą laiką per pusę metų mes, ane, nu, kiekvieną savo dalį susimokam. Ir aš sakau, nu, tai va, čia tiek ir tiek dabar bus. Taip, pamažu. Sakau, bet tu gi sakei pats, oi, tai galim, jisai tiesiog pasakė, tai galim varyti tenai, kur varo Tobi. Tobi yra tas draugas.
Ir aš, tipo, labai gerai, aš viską ir suorganizavau, suradau, kur mum gyventi, nupirkau bilietus. Tai mes tada varėm į tą Midkalsblut, o tas draugas net nevarė, nes neturėjo pinigų, nes išsiskyrė su drauge, jie turėjo nusipirkę namą, bet nesustokė, bet gyveno kartu, pasėmė paskolą, tada įsikraustė į namą, pagyveno 2 metus, tada išsiskyrė. Tada jisai turėjo išėti iš to namo, paliko draugį namą ir tada jisai susirado naują merginą, tada naują butą ir labai netiko šitas, dėl to mes važiavom vieni tenai. Man labai patiko, man draugų šiaip irgi, bet jis jau šiemet gal ir nebūtų norėjęs važiuoti, bet aš pasakiau, kad aš noriu važiuoti. Bet tada susitarėm taip, kad jis į Norvegiją irgi labai nori, nes susižavėjo labai Norvegiją, buvo pirmą kartą, aš buvau antrą kartą. Ir pradėjau mokytis norvegų kalbos, kiekvieną dieną daro Duolingo challenge'us, kiekvieną dieną jau nėra praleidęs, man atrodo, 4 mėnesius ne vienos dienos be Duolingo, aš tai šiaip sau, tai va, ir jis jau Norvegiją nori, ir mes buvom tenai, Osle buvom, žodžiu, nuvarėm su keltu iš Danijos, yra iš Danijos pačio viršaus, iš Hirtshals yra keltas, trunka 2-3 valandas į Kristiansand, ir iš to Kristiansand mes ten nakvojom, čia viską aš suorganizavau. Nakvojom, tada varėm, darėm road tripą, taip tiesiai per aplinkui, link Oslo. Mes pačiam Oslo į patį Oslo nevažiavom, nes to vis sakiau, Jezau, su mašina, tik nevažiuokit į patį Oslo. Tai mes Drammen buvom, Drammen yra toks miestas netoli Oslo ir tenais varėm su traukiniu per 20 minučių vėliau į Oslo. Bet Oslo, nu, nebuvo žiauriai daug ten jau labai kažką pamatyti. Nebuvo, kad man žiauriai patiktų tas miestas, tiesiog buvom ten savo metalo dalykose. Šventovėse, mes dėl šito ten varėm, bet šiaip ir oras buvo šiaip su ir nelabai paliko didelį įspūdžio. Tai va, ir tada varėm į festą, ir tada grįžom to pačiu, nu, ne to pačiu, bet panašiu keliu į Kristiansand, ir tada dar važiavom po kelto, važiavom dar iš Hirtshals iki Hamburgo, ir čia buvo visą Daniją reikėjo pravažiuoti, ir man tai buvo, aš šiek tiek buvau susiknis su savo savijautą po festo, nes aš, pavyzdžiui, aš galiu išgerti vieną kavos podelį per dieną, aš esu priklausoma, fiziškai priklausoma, neatsimenu, ar pasakau, jeigu aš neišgiriu, man skauda galva, dreba rankos, aš negaliu, tai yra fizinė priklausomybė. Beje, kavą pradėjau gerti tik universitete, pirmam kurse, anatomijos klinikoj, ir atsimenu, būtent 5 aukšte, pagrindinė pastatė anatomijos muziejui, kur yra, čia jau, kas studijavo, tai žinos, kur yra tos vitrinos su visokiais preparatais. Ir tos rudos lentynos, gyvenime nepamiršiu, tos rudos lentynos, prie kurių sėdėdavau ir ten pradėjau gerti kavą. Beje, noriu šitą muziejų nuvaryti, kai būsiu Lietuvoje, beje, važiuoju į Lietuvą kitą mėnesį. Man atrodo, šitą trumpai tik buvau užsiminus. Tai noriu nuvaryti tą anatomijos muziejų, nes tai yra man pirmi 3 medicinos studijų metai buvo praleisti ten. Po paskaitų sėdėdavom ten ir mokydavomėmis ir ten pradėjau gerti kavą. Nes kai buvau mokykloje negėriu, iš principo. Ir man mama sako, oi, tik neprisprask. Nereik, žinai, nes pati ten žiauriai priklausoma. Bet pradėjau, nes visi gėrė. Tai va, svarbu rūkyti, nepradėjau, nes visi rūkė. Šito tai ne. Šito man būtų rūkyti aš, man būtų labai gaila dėl savo odos. Ir atsimenu, buvo didelis ažiotažas kilęs, kai aš buvau pasakius, kad jeigu jau rūkai, tai net neverta ir žiūrėti tų kremų ir gali naudoti beleką ant savo veido. Nu, čia labai visi supyko, būtent rūkantys žmonės, nu, bet sorry, tai yra mano nuomonė. Kad čia yra vienas blogiausių dalykų, ką gali padaryti savo odai ir savo, nu, aišku, ten, kai jauni žmonės, tai jie negalvoja apie raukšlės, na, kai yra 20-ies eina rūkyti. Bet aš šitą visada žinojau, kad ne, Indrė, manęs net netraukia, mano tėvai nerūkantis, tai čia dažniausiai pareina viskas iš šeimos. Tai va, aš šitą negalėčiau savo žinokit daryti. Man tai čia būtų, aš galiu valgyti nesąmonės, aš galiu nemiegoti, bet rūkyti, nope. Tai va, tai kaip ir degintis veido, negalime. Jo, tai ką čia dabar pradėjom apie vieną, baigiam apie kitą, tai va, tai pradėjau gerti, aš apie kavą pasakau. Tai pradėjau gerti kavą nuo universiteto laikų, bet kadangi vėlgi aš esu hiperjautri ir turiu panikos atakas, kurios dabar labai yra retos, tikrai gal kartai pusę metų, tikrai panikos ataka yra tas jausmas, kad kažkas negerai ir kad viskas dreba ir kad tuoj mirsi, labai šlikštus jausmas ir netgi kai supranti, kad tai yra panikos ataka ir kad tai praeis. Kartais yra taip žiūriu, kad aš tikrai, žinokit, išgeriu vaistų, nes labai išlikštus jausmas, tas mirties dvilkimas į alsavimas į sprandą. Tiesiog tai yra tie chemija ir viskas yra reguliuojama smegenyse, tiesiog chemija. Dopaminas, noradrenalinas, oksitocinas, žodžiu, mišiniai eina visi. Tai va, tai ta visa chemija, kai išsimeta mirties baimės, tai, o Jėzus. Tai va, ir jeigu aš išgeriu kavos 2 puodelį per dieną, nu, 2-3, sakykim, labiau į 3,
Tada man išsiprovokuoja panikos ataka, nes mane hiperstimuliuoja. Aš dėl to negaliu vartoti jokių narkotikų. Aš per langą iššokčiau, aš kažką savo pasidaryčiau, man negalima. Aš išprotėčiau, nes kai aš suvalgiau žolės sausainį Olandijai, aš net nuo žolės sausainio, kur turėtų raminti, man buvo tokia panika, kad aš galvojau, kad aš mirsiu ir aš visus išnervavau, kol paskui net neprasidėjus koncertų išėjom dar su vienam draugui ir buvo ne kažką. Tik jis iš vis nekalbėjo, jis buvo visiškai stoned, bet jam buvo blogai. O man buvo blogai, aš nebuvau stoned, bet man buvo panika, kad aš mirsiu tuoj. Tai ne, man negalima. Ir jeigu aš net išgeriu trečią kavos puodelį, man jau prasideda rankų drebėjimas ir vidinis nerimas. Ir aš susivariau šitą dalyką, kai buvau paskutinę dieną, buvo šalta. Kažkaip festa labai įdomi ten. Tas oras Norvegijoje, pietų Norvegijoje buvo įdomi vasaro. Porą dienų lyjo, nebuvo per daug šalta, paskui pradėjo žiauriai kepinti saulę. Labai buvo karšta, aš turėjau pirkti ekstra rūbus, pasakau, man atrodo, Instagram'e. Kad reikėjo pirkti ekstra rūbus dėl to, kad buvo per karšta tiesiog ir vakarais buvo vis tiek šalta, tai aš turėjau pakeisti tris outfitus, bet kadangi mes varėm su mašiną ir tą mašiną parkavimo aikštelį pasilikom ir man draugas ten eidavo pasimti alaus, kad nereiktų pirkti už 15 eurų, bet būdavo galima išeiti, tai įdomi, kai mašinas, o aš ten savo outfitus pasikeisdavau, tai realiai buvo outfitas dienos, kai karšta, ten tik šešėlį galėjai sėdėti, buvo žiauriai dušna, tada vakarop jau taip išgyvėsiau ir tada vakare buvo richtig kalt, kaip aš sakau, labai šalta. Tai va, ir aš tą paskutinę dieną tikrai ten buvo ir pradėjo lyti, ir man buvo šalta, ir aš gėriau tada, nebuvo nieko karšto gerti feste, tik tais kava. Ir aš gėriau tą kavą visą dieną. Ir aš žinau, kad tai nėra gerai, bet man buvo šalta. Ir aš, žinot, kai darai kažką, žinai, kad nėra gerai, bet darai. Tai aš gėriau tą kavą ir galvoju, blemba, blemba, aš kokius 4-5 podelius išgėriau. Aš visą naktį nemiegojau. Ant drebėjo rankos, aš galvojau, kad aš mirsiu, nes buvo vėl tas jausmas. Ir aš pamiegojau gal valandą, dvi, o kitą dieną reikėjo, nu gerai, draugas sako, pirmą pusę važiuos, aš važiuosiu antrą pusę, ten buvo gal 800 km. Žinokit, aš negalėjau vairuoti, nes aš nemiegojus buvau. Tai vargšas, jisai vairavo visą tą kelią, išskyrus paskutinių 100 km. Iki Hamburgo, tada aš jau perėmiau, bet ten buvo tokia kančia vairuoti, kai tu ir taip jau pervargus, nemiegojus ir dar tamsoj vairavau, bet jis jau nebegalėjo. Mes turėjom kažkaip grįžti į Hamburgą, tai mes dabar šiemet čia taip jau nebedarysim. Aš ir negersiu tos kavos. Tai va, tai man labai patiko, mano draugai irgi šiaip patiko. Ir tada dabar klausimas buvo, ką darysim šiemet, nes aš sakau, aš noriu vėl. Sutarėm, kad norim į Norvegiją ir sutarėm, kad galbūt dabar imsim jau paėmėm pietų rytus, dabar imsim pietų vakarus, tai vėlgi iš Hirtshals, vėl labai patogu, varysim su keltu į Bergeną, tai jau yra ilgesnis plaukimas per naktį, man atrodo 8 ir tada iki 12 dienos, tai va, tai ilgesnis plaukimas. Ir nusprendėm, kad iš Bergeno važiuosim į apačią, kad sugrįžti vėliau vėl, kaip grįžom pernai. Ir aš sakau, aš tai noriu Midgardsblot. Sakau, nu, aš noriu, tu nebūtinai turi prisijungti, aš galiu ten ir vieną varyti. Nu, visai taip, okei, nu jo, buvo faina ir buvo tam namelį labai faina, kur mes buvom išsinomavę. Sako, nu, aš pagalvosiu dėl bilietų, bet gal aš tada varyčiau šiaip gal pažvejot kažkur, galim, nu, galim varyti tenai, išsinomot tą namelį, bet aš pasakiau, aš tai noriu festą. Tai aš nusipirkau savo bilietą vieną. O jisai ne. Bet tada praėjo gal menuo ir jisai sako, ai, nusipirksiu ir aš tave. Tai jis maždaug, oi, tai grupės dar nežinom. Mes sakau, dzin man ant tų grupių, aš noriu tenai. Nu, bet yra keletas gerų grupių ir, žodžiu, vėl varom, nes aš noriu. Taip, žinokit, yra pas mus. Čia biškai jau papasakau, Jėzų, dabar pradės mane čia pulti ir rašyti nesąmonės. Jeigu dabar rašysit šitas nesąmonės, aš, žinokit, padarysiu kas antrą vlogą mokamą, okei? Net nebandot, ištrinat dabar ką, ištrinat ką rašot šūdus, nes kitaip, žinokit, aš jau taip mastau, kad jeigu čia bus toliau daug nesąmonių, tai aš darysiu vieną vlogą nemokamą, antrą darysiu mokamą. Taip, kad, žinokit, žiūrėkit, ką kalbat, okei? Nes aš kitaip, žinokit, imsis priemonių, jeigu neleisit man kalbėti apie tai, ką aš noriu. Tai va, dabar pradės kritiko, ai, tai kaip tu čia viską pati darai? Žinokit, aš žinau, ar jūs mane sugebat suprasti per video, bet aš visada turiu kontrolę ant visko. Aš esu toks žmogus. Tai yra visada tai buvo. Ir man yra net labai neįtikėtina, kai
kažko man nereikia daryti, aš tiesiog negaliu patikėti, man čia yra tokia nauja patirtis, taip, man nereikia nieko rūpinti, bet kažką praleidžiu. Kaip tik gali būti. Ir mano žmonės, mano gyvenime yra tokie, kur jie priema šitą mano autoritetą. Žinokit, nėra taip, kad visi žmonės ar visi vyrai nori turėti valdžią. Yra žmonės, čia vaikystėje labai įdomus pavyzdys, būdavo gimtadienį, aš nežinau, ar jūs švęsdavo tos gimtadienius taip, kaip mes švęsdavom mūsų šeimoje, bet pas mus būdavo gimtadienis, tai big deal. Ir ateidavo visas kiemas, viso kiemo draugai ir net tie nekviesti ateidavo ir prašydavo gimtadienį, aš turėdavau tokių priešių, kur man paskambino į mano gimtadienį, kaip būdavo gimtadienis duris ir sakydavo, ar galiu ateiti. Aš sakydavau, tu turi dovaną, sako ne, tai sakau ne. Čia iš tų nekviestų žmonių, nes pas mus būdavo, mano mama suorganizuodavo tokius balius, ten su karbonadai, su mišrainėm ir ten jau visi tėvai net džiaugdavo su vaikų, kad jau bus gimtadienis, nes būdavo du kartus, nes mano ir mano sesės. Ir būdavo žiauriai didelis balius, mano tėtis išeidavo iš visų iš namų, nes būdavo cipimas, klikimas ir slėpinių žaidimas, ta prasme, būdavo žiauriai. Tai va, ir su tais, ką aš apie ką norėjau pasakyti, ai, ir būdavo su tais gimtadienis taip, kad aš suorganizuodavau visą programą, mes darydavom vaidinimus, mes darydavom tam tikrus žaidimus ir viskas turėjo būti taip, kaip aš suorganizavau ir pagal mano planą aš susirašydavau. Ir tada būdavo, kad tie vaikai jau kartais biškai būdavo too much mano kontrolės ir jie taip pasakydavo, nu bet tu čia jau, bet, nu, bet mes nenorim, gerai, gerai, tai žaiskit be manęs, aš nieko nebedarysiu. Ir aš tada užsišipdavau, kaip sako, ir sakydavau, gerai, žaiskit. Ir tada visas žaidimas ir visas fun sugriūdavo ir mama sako, jėzau, Indrė įsižeidė, o vaikai žais nebemoka be Indrės kontrolės. Ir tada jie, tipo, nebežinodavo, nebeturėdavo ką daryti ir, tipo, viskas suirdavo ir tada ateidavo ir manęs atsiprašydavo ir sakyti, Indrė, atsiprašom, bet gal galėtų grįžti. Ir, nu, žinokit, ne visi žmonės nori kontroliuoti ir ne visi žmonės nori imtis atsakomybės ir ne visi žmonės nori organizuoti, nes organizavimas yra visada atsakomybė ir ne visi to nori ir ne visi žino, ko nori. Ir žinokit, ir su draugu mes esam tikrai turėję šitų tokių kaip ir pykčių, kad aš per daug viską kontroliuoju. Tai tada aš ir visi, gerai, tada aš nieko. Tad jis klausė, o tai ką tu nori, o tai ką darom šiandien? Sakau, nežinau, tu spręsk, ką mes šiandien darom. Sakai, kad aš per daug čia kontroliuoju. Ne, aš ne tai turiu. Aš nieko nedarysiu. Tai va, ir žinokit, ir nesigauna. Ir nesigauna, ir nu, jis nenori spręsti, ką mes darys, nes nenori manęs visada klausia, ką mes darys. Ir tai yra tokia simbiozė, kitaip šitas nefunkcionuotų tiek metų, jeigu čia kažkam netiktų. Ir sakau, jeigu pradėsit čia rašinėti šūdus, tai padarysiu kas antrą mokamą. Ups. Mano standartiniai pusryčiai, vėmas kalbenkia tikros ne per garsiai, pamanysiu biškai šarčiau pakalbėti. Mano standartiniai pusryčiai, kai turiu laiko, būtų namuose, tai avižos štai va tiek, čia jau įjungiau, reiktų atkrit pieną arba vandenį, naudoju augalinį pieną arba vandenį. Tai va, čia ekologiškas avižų pienas, bet jo bus per mažai, nes jau baigėsi, tai dar vandens užpilsiu. Man visiškai jokių problemų, ko aš esu valgyti vandenį virtas. Galiu taip ir ant dietos pasėdėti. Tai va, maždaug šitiek. Gali tekti dar dapilti. Aš paskui žiūriu eigoje, bet pirmą leidžiu šiek tiek užvirti. Ir tada tiesiog pasižiūriu. Gatvę tvarko. Va. Tai va, tada naudoju kokį nors vaisių arba kelius vaisius. Tai turiu šaldyti mangų. Pusę jau vakar naudoju, bet jau reikia juos suvalgyti. Nežinau, kiek laiko gulimas mane. Galioja tai ilgai, bet kaip grįšiu perkų, bet noriu sunaudoti ir dar bananą, tai va, spjaustau į tą košę. Tai kadangi avižos smulkios, tai gan greit užverdat, biškai čia dar dapyliau vandens, nes jau buvo per mažai ir čia mano tas šaldytas mangas ir biškai bananų, kad pašiltų. Tada dar dedu šaukštą arba kokosų aliejaus, arba čia natūralus šaltas spaudimo ekologiškas kokosų aliejus, nes skonis neutralus, arba dedu riešutinio sviesto, kad tiesiog tiktų prie saldumo. Ir jeigu turiu, čia nėra būtina, bet jeigu turiu, tai dedu, nu, ne šitą palanką, ne tą ištraukiu, porridge spice. Tai čia yra kaip, ups, cinamonas. Tai va, tai dedu, vakar biškai per daug įpyliu, biškai jau daug. Čia ir cukraus yra, tai nėra jau labai sveika, bet nu, ko nepadarysi dėl malonumo, na? Tai va, turi tokį. Bet sakau, čia nebūtina. Na, jeigu turi dar kokių pabarstukų, uogų, džiovintų, šokolado, granulių, viskas tinka.
tiesiog, kad tai būtų ne tik jau vien avižų košė vandens beveik virta, bet ir kažkas va tokio skanesnio. Žinokit, šitie pusryčiai mane laiko sočia tikrai geras 3 valandas. Visą laiką dar arbatos pasidariau, tai šį kartą juoda, ar ne, čia man atrodo žalia, ne, nesimenu, kokią dariaus, arbatos ir va, štai mano dubenėlis, bliūdelis, ir vėliau dar išgeriu vitaminus, kuriuos reikia gerti su maistu, tai va, čia būna, kai mano tokia ideali diena namuose. Šiaip dažniausiai skaitau kokį žurnalą, nemoku valgyti, neskaitydama nieko, žinau, blogas įprotis, reikia atsikratyti, bet turiu būtinai, jeigu būnu viena, jeigu nesu kažkuo, tai turiu būtinai arba telefoną sėdėti, arba kokį nors žurnalą skaityti. Gerai, žinau, negaliu dabar, turiu valgyti, aš jau nevegaliu. Tai va, tai kokį žurnalą paskaitau, kažką tokio neutralaus, receptus pasižiūriu ir panašiai. Tai va, bet dabar stebėsiu pro langą, kaip gatvė tiesa, čia irgi įdomu. Pasivaikščiojimas. Valandėlė. Ir nauja gatvė. Aš klampinėjau į palaukus tiesiog. Bet ten yra buvus mano tokia pasisėdėjimų vieta. Ateidavau pamedituoti, nes čia nieks neprieina, nes nėra tako. Tai žmonės nevaikšto ir nereikia sveikinti su jais. Atrodo, lyg kažkas sėdėtų taip. Pasižiūri ten prie medžio. Atrodo, per kamerą matos, kad medžio gabalas. Labai gerai šitą kamerą, nes aš tiek neįžiūriu, kiek šitą kamerą gali prizūminti. Žiūrėkit, prizūminam kur nors. Tam prasme, čia neįmanoma yra tiek įžiūrėti, kas, pavyzdžiui, yra tenais miško pakrašty. Nes normaliai yra šitaip, o čia dar galima išzūminti. Jo, tai aš tenai biškiai. Vasarą matydavau pamastyti. Dar man grinai neturėčiau kameros, būčiau šiandien žmogus sėdė. Oi. Bet ir gerai biškai workoutas toksai, nes čia per... Man čia viskas pažliugia. Tai kojas reikia kilnot, tai čia bus man workoutas. Ir čia būna stirnų, kiškių, fazanų. Fazanai taip išsigasta ir išskrenda iš po kojų. Nes čia šiaip yra kukurūzų laukai. Tai va, mano namai yra ten už to miškelio. Aš kažkada žiemą vaikščiau, kai buvo prisnygę čia prieš 2 metus. Ir iš tenai, pana paprazumins. Šiandien sklido tokie skerdimo garsai. Ten turbūt keulės laiko kokias ir ten cypė klykė. Tai turbūt keulės, aš nežinau, ar keulės. Nu jo, skerdžiamas turėtų cypti, aš nemačius. Tai, jo, tai buvo krypė, nes aš jau va taip tamsoj. Per apsnigtą, per sušalusi lauką. Labai jums čia įdomus kontentas, ane? Bet čia yra mano gyvenimas. Nesiskundžiam, okei? Čia šiandien aš taip veikiu. Čia mano kardio, kai aš dar negaliu sportuoti normaliai. Už savaitės galėsiu. Eisiu. Jo, kas čia gyvena? Prizumiu. Net nereik pasilenkti. Okei. Okei, išteksim. Miškai, krentu. Žiūrėkit, parodysiu, kaip visata dirba mano naudai. Aš pamečiau vieną lūpų balzamą, kurį visą laiką turiu savo sofos regione. Ir dabar kažkaip netyčiai iškrito man mano AirPods ir paredėjo. Ir aš galvoju, gerai, kuris yra, tai va, jis yra čia. Ir žiūrėkit, ką radau. Lūpų balzamas. Ačiū visata, kad parodėjai. Ačiū, kad numetė šitą, kad atrašiau šitą, nes aš visą dieną ieškoju, gal kur jis yra. Čia mano dokumentai visokie yra, kurie nelabai reikalingi. Tai po sofą laikau. Tai, dėkui. Pagaliau radau. Atsėmėjau savo vieną suntą. Ir darau kardio pasivaikščiojimą. Nes reikia batus šitos pernešioti. Čia mano kalnų batai, bet šiaip žiauriai patogus. Tai va, pasiėmėjau, aišku, maišo, bet jis buvo per mažas. Tai dabar taip turiu nešti. Jau mano namai pradeda atrodyti kaip... Žinot, tie, kur leidžiasi savo viską. Čia yra 2 kibirai, vienas buvo toks kitas jaluronai. Čia jau dabar, kai su Neringa būsim, tai jau pačios išsimestim, tuos švirkštus. Žinot, galima stoti išmesti. Aš sėdėsim atgal tą dangtelį ir išmestim kur nors stoti, nes ten nieko nestebina. Tai va, bet čia kai dirbsiu.
Tada kažkas čia, ai, čia yra Nadelhaker vadinas, vokiškai lietuviškai, net nežinau kaip vadinas. Čia, kad pakeisti adatą ant, ant to paties, tarkim, hialurono švirkšto. Jeigu noriu keisti iš kaniulės tos bukos į aštrą adatą, tai aš taip stipriai užsuku, kad paskui pirštys nebeatsuku. Tai reikia šito dalyko. Tada čia yra botokso maišymo švirkštai. Botokso švirkštai vis dar netėjo. Tai aš nežinau, tik kas ateis. Čia yra dabar pažiūrės, ar teisingai užsisakiau, tokia turėtų būti geltoni. Jo, čia į botokso buteliuką reikia šitos dėti, kad įpilti, žodžiu, sumaišyti, padaryti tirpalą. Tada čia yra žiauri šitie brangus dalykai, 100 eurų. Čia yra kamilės, su kuriuo darau tuos pakius, nu, išpriskyti pakius, tai pažiūrės, ar teisingos. O jo, teisingas užsisakiau, tai čia yra 25G, vadinamas čia dydis adatų nulės, tai čia visiems dalykam, kas yra daroma su, ne su špica, ne su aštria adata, su buka adata, o kad, jie, kad prasidurti, palau, žodžiu, pradūrimo adatos mačiau yra ten dadėtos, o čia yra buvo toks adatos, pačios mažiausios, pačios neskausmingiausios, irgi brangus dalykas šitos firmos, bet nu, jos tikrai mažiausiai skaudo, nes pačios ploniausios, čia insulino adatos. Tai va, čia gavau visokių dar flyerių ir profilą dar vieną pasėmiau, nes galvo dar dekolte pasidaryti. Ir čia rūžavos pirštas, turiu nusvirkus paprastas, bet išsivaliau dar gal kokius spalvos, tai jo. Tai va, trūksta vienu botoksui kaniulių tokių, bet šlumų netėjo, nors rašo, kad atėjo, tai dabar reikės ieškoti. Jo, o aš negaliu skambinti iš namų, tai reikės man skambinti, važiuoti kažkur. Tai labas, iš kovo 14, aš vėl kaip visada super atrodau, net nesidažius, nežinau, kiek dienų nesidažiau. Tai dabar yra miškai po 12 ir aš ką šiandieną veikiu, atsikėliau pagaliau 7, bandau sugrįžti šiek tiek į režimą, nes jau buvau nusimušus nerealiai, tai miegot sugebėjau tik pirmą nuėti, bet jo, bet 7 atsikėliau, buvo sunku keltis, bet reikia kažkaip vėl sugrįžti savo režimą, nes aš geriausiai dirbu ryte realiai, tai va, tai padirbau, papusračiavau, ką šiandien veikiau iš darbo reikalų. Su Neringa šiek tiek dar planą savo pasikoregavom, tikriausiai dar ir susitiksim, manau, kad susitiksim balandžio mėnesį prieš mano kelionę ir jos kelionę, jinai keliauja, aš keliau Lietuvą, jinai keliauja į New Yorką. Ir prieš tai dar susitiksim vieną kartą, ne tik šį savaitgalį, bet ir vėliau, nes idėja buvo ta, kad jinai filerių negavo, jos fileriai kažkur dingo ir jinai jų iki poryt nebegaustų, turėjau nebegaut. Sako, blemba, tada susitinkam gal, jeigu išeina dar kartą. Bet dabar jau lyg ir atsirado tie fileriai, dar neatsėmė, bet lyg jau kažkaip siunta vėl atsirado, nes buvo, kad neįmanoma siuntos net internete surasti, po klaidą kažkokią metę. Tai va, tai sakau, galim balandžio 6 dar susitikti, yra šeštadienis, mano draugas bus dabar visą laik pirmąjį arba antrąjį savaitgalį mėnesį važiuoja repeticiją dėl to, kad jau greit gan renginys. Tai sakau, galiu aš atvažiuoti iki Oberhauseno, jau tada nebei būtą kažkur išsinomuoti, nes mes, dėl ko aš visai nuomavomės, dėl to, kad ten buvo ta kėdė tokia grinai, kaip pas mus darbe būdavo pusiau gulėjimo, ta kušėtė tokia, žinot, kaip pas psichoterapeutą. Tai dėl šito nuomavomės, dėl filmavimo, bet šiaip galim ir namos ant sofos suleisti kažką. Tai va, tai tada atvažiuočiau aš pasėjau į Oberhauseną, dar naujo ant sofą noriu nusipirkti, kad aš galėčiau miegoti, nes tokia turi gražią, bet butaforinę. Tai va, tai dabar jau filerį atsirado, bet sakau, gal aš vis tiek atvažiuosiu, nes dėl botoksų gali būti, kad kažką gal teks pakoreguoti, nes būna po 2 savaičių, kai išaiškėja visas tas erkėbinis. Visas tas rezultatas kartais, aš kai esu tokia perfekcionistiška, ypač kas liečia šitos dalykus, aš praeitą kartą man sesė turėjo suleisti vieną vienetą į čia, nes raukiant kaktą dabar jau pilnai beveik, nu pilnai dar ne, iki tiek maks galiu, anksčiau galėdavau iki tiek. Buvo dar vienas punktas, kur man nelabai patiko, nes jis per daug judėjo palyginus su kitamus, tai va, dėl šito gali būti. Jo, ir žiūrėsim, tai manau, kad dar ir važiuosiu. Tai va, šitą planavomės, šitą susitarėm, tada su šeima dar susiplanavom, mano seserį buvo toks, bet nenori pas naujoką, nori, kad aš padaryčiau, tai gal aš ją aplankysiu Hamburgą, dabar bus Velykos, tai per Velykas planuoju visą savaitę galbūt net likti Hamburgą. Mano draugas irgi turi atostogas, turim visokių reikalų, norim nait pasitreniruoti į kalną palipti šiek tiek, nors aš jau vakar nuėjau beveik 5 kilometrus, ir norim dar yra prie Hamburgo tokie mini kalnai, kalvos, galim sakyti, tai va, tas kalvas norėtumėm nait.
Dar pas mamą toliau remontai, tai žodžiu, tokių reikalų visokių yra, tai galvoju likti visą savaitę Hamburge, dar pasidaryti gal kokią fotosesiją, nors ir dar kitą savaitę jau yra fotosesija suplanuota, žodžiu, viską parodysiu, jau dabar po truputėlį įsivažiuoja metų tėkmė, kelionės ir planai ir visa kita. Tai va, tai žodžiu, šiandien va, tiesiog planavau toliau savo dalykus, dar ten su fotografais kai kuriais susirašėm, dar susikalau, ką aš pati savo fotosesijas kokias darysiu, nes man patinka tiek fotografų, bet tiek ir savo pačios, nes kai aš savo pati, tai aš tada viską realiai kontroliuoju. Bet ir fotografų labai patinka, nes telefonų vis tiek ir gera kokybė, bet nepasidarysiu tų visų kampų, kaip fotografai padaro. Tai va, tai šitą planavau ir tada rašiau savo business planą. Plan. Tai rašiau šitą, nemažai ten domėjaus, kaip ten geriau parašyti, tai su šituo dirbau, pasračiavau, tokį faino, kai yra tas home office'as, tai galiu ir valgyti, kada nori, ir viską, išsiskalbiau viską, dar laukiu dabar vienos siuntos, tai, žodžiu, bet vis tiek aš einu dabar, man žinot, ką šiandieną, koks šiandieną dar, ką, koks planas, šiaip mano planas yra kiekvieną dieną bent valandą kažkokį padaryti, sportinė veikla, kardio ar stelionai, tai salė eisiu nuo kitos savaitės, nes po tų injekcijų dabar negalėsiu 2 dienas sportuoti. Tai kaip tik gausis, kad va, bus 4 savaitės po operacijos, tai gal neišlieks man mano šitą kaulas priaugintas. Bet čia viskas kaip ir normaliai sugijo, tai tikiuosi, kad viskas ir liks gerai. Tai va, tai salė grįšiu, sakau, metus laiko mokėjau už salę mėnesį po 35 eurus, bet nebuvau metus. Ok, čia nebūčiau aš. Tai va, bet eisiu jau, nesakau, reikia man būtinai prieš Norvegiją normaliai pastreniruoti. Bet vakar, va, sakau, nuėjau su naujais batais, tai visiškai netrynė 5 km. Ir šiandieną man reikia irgi valandą pajudėti. Oras, kaip matom, nuostabus. Langus reikia nusivalyti, bet mama planuoja atvažiuoti, kada per savaitgalį ir nuvalys man langus, išvalys. Vis mane jau labai daug yra mano bute. 1, 2, 3... Jau mėgamasis, čia šitas mano grožio rūbų kambarys, vone, svetainė, terasiniai langai, paprasti langai, virtuvė, du langai ir svečių tūlikas. O Jezus, pas mane labai daug yra, iš tikrųjų, ką veikia. Tai va, ir gal sodą patvarkyti. Ir dar mano sesė turi prie seno būtų ten tokių augalų, ten tų kedrų, tokių į vazonus prisusadinus ir tos kedrus reiktų kažkaip parvežti. Ir aš paskui galvoju, kad aš parvešiu, bet tada... Prisiminiau, kad po tais vazonais jisai gyvena tie vabalai, visokie vedarėlį ir panašiai, aš negaliu. Nors dabar, žinokit, užsivedžiu žiūrėti. Aš jau seniau žinojau, tai yra tokia influencerė, švaros influencerė Auri Katarina. Jinai, man atrodo, viena iš žymiausių yra iš tų tokių, kurios valo visiškus prišnerkštus butus, kur ten nebeįmanoma praeiti pro šiukšlės ir ten tarakonai laksto. Pagrindė ten būna jau psichiškai nesveiki žmonės, ar kokia labai sunkia depresija serga ir nieko kur nebedaro. Ir ten tokie žiaurus video, kad dabar Instagram'e dar vieną radau, jos kažkaip visai kaip taisyklė rožiniai apsirengia ir tokios linksmutės viską, bet jos eina viską valo. Ten viena yra amerikietė, kuri valo kapus, random tiesiog kapus ir valo tūlikus McDonald'e, jie tada visai išvaro, nes negalima, bet tiesiog gal žmogui, kiekvienas turi savo tą tokį... pomėgį ar fetišą ar kažką, bet jai labai patinka valyti tūlikus viešuosius. Bet suprantant, žmonės iš to gyvena, nes jie turi milijonus followerių, nes ten tie video tokie žiauriniai. Ir man kaip, aš kai esu jautri, nešvariom kriauklėm, čia yra mano fobija. Ir net kai būna, žinot, pirštų ant spaudai, ant čiaupo, tos rankenėlės, man jau būna šlykštų. Nu, dar savi, dar ne taip šlykštų, bet jeigu aš iš kur nainu ir būna ten spaudai, aš tiesiog negaliu, man vos nepykina. Ir aš labai negaliu pakęsti. Aš galiu pakęsti, bet per kai kokios dėžios guli ar kažkas. Aš pas mane gali tas būti, bet turi būti švaru. Tai aš tiesiog čia mano yra guilty pleasure žiūrėti tokius video, kur ten buvo video, kur ten kriauklė buvo taip apaugusi kažkokiais augalais, kažkokiais pelėsiais, bet ten kaip samonos jau buvo, kad jinai paėmė ir tokį sluoksnį nuėmė, kaip žemę sluoksnį nuo... kur ten į tą virtuvę rašė, kad ten 3 metus niekas nėjo, tiesiog metė šiukšlės arba šaldytuvus, kai atidaro ir ten 3 metus. Bet žinokit, čia yra iš tų tokių malonumų, kur tiesiog baisiesi, bet vis tiek žiūri. Tai va, tai apie ką aš norėjau pakalbėti? Net nežinau, ko pradėjau čia. Tai va, ai, jo, apie tos medžius, ne medžius, tos lemba,
krūmus, kur mano sesė prie namų prisisodinus. Tai tos krūmus, aš sakiau, ne, aš tikrai tų vėdarėlių, kad ir ten įdėčiau kokį šiukšlių maišą, aš tų vėdarėlių savo mašinai nenoriu, nes man toks jausmas, kad jie, jau dabar, kai aš apie tai galvoju, toks jausmas, kad jie kažkur už nugaros jau lipa. Ne, tai mano mama sakė, parveš, pasims tokį vežimėlį, žinot, kaip senukai turi tašęs ant ratukų, sakė, bandys parveš, į mano sodą atneš čia. Taip, laukia, tai vėdarėliai gali būti, bet tik ne mano mašinai ir ne namuose. Tai šito aš negalėsiu padaryti, šiandien važiuoju. Reikia dviratį parsitemti. Mano sesė turi dviratį, kurį aš buvau nupirkusi, ir jo Hamburgą nepasėmė kažkodėl, jis liko Rusijai. Tai aš tą dviratį dabar parsitemsiu čia, aš turiu ten tokią pašiūrę, turiu va, savo sodę vietos. Dabar jau dviračių sezonas prasideda, kaip matom. Žiūri, kai atina saulė nugarą. Ir šiandien žada būti iki 17 laipsnių. Wow. Tai va, tai reikia dviračio padangas pripūsti, tai turiu pompą mašiną, dabar važiuosiu mašiną, pripūsiu dviračio padangas, nueisiu bute dar išplausiu, išvalysiu grindis, nes kai buvo tie tos buto apžiūros, jau tipo turi nuomininkai ir turi nuo balandžio pirmos tas nuomininkas įsikrausit, bet dar reikia buto priduoti, susitikti su nuomotoje dar vieną kartą, tai tipo ten, iš vis ten tokie, kaip mano mama sako, gestapas yra, ten jie nori, kad viskas idealiai būtų suremontuota, viskas idealiai būtų sutvarkyta, langai išvalyti iš vidaus, iš išorės, priduodant tą butą. Tai mano mama dar atvažiuos savaitgalį tuos augalus pernešti ir išvalys dar langus iš išorės, iš vidaus viskas ten tobula, aš jums jau rodžiau. Tik dar pritripė tie nuomotojai, tie žiūrėtojai, nuomininkai, pritripė vėl grindis, kurios buvo mano idealiai išlaižytas, dabar aš vėl ten, aš esu palikus dar vieną siurblį ir plovimo dalykus, tai dabar važiuoju išplauti grindų. Tada jau viskas labai to uždarysiu, ten nieko nebereiks daryti, aš tikiuosi. Ir parsivešiu tą siurblį ir tada padėsiu mašiną ir eisiu peškom vėl iki to buto ir tada su dviračiu grįšiu iki čia. Čia yra mano šiandienos bus kardio. Nesakau, nesvarbu kaip, bet vieną valandą reikia per dieną pajudėti. Dabar, kai nedirbu, tai arba dirbu kitaip, tai tikrai reikia pasidaryti bet vieną valandą per dieną kažkokio judesio. Tai bet, tada grįšiu, tada pavalgysiu ir tada toliau sėsiu prie business plano ir galvoju, jeigu tikrai žada čia taip šilta būt, aš jau net gal pasimsiu savo lauko baldus išsitrauksiu ir net gal sėsiu į sodą. Ai, va, reikia SPF išsitept. Tai šiemet dar nenaudojau. Žinokit, visi rašo, o, reikia naudoti SPF kiekvieną dieną, net ir žiemą, net jei būni viduje. Aš, žinokit, taip nedarau. Aš nemanau asmeniškai, kad labai daug šitoj šiaurės glūdumo ir tamsoj gaunu aš tų saulės spindulių, bet va, šiandieną jau kadangi eisiu į tokią aktyvesnė šiek tiek saulė, tai čia yra aplink akis negriaužintis, o šitas, man atrodo, biškai griaužia, labai mano jautrus akis tiem dalykam, šitas bus tiesiog veidodai ir kaklui, šiaip dar rankas reikėtų, kad nesusentų, bet reikia ir vitamino D, tai galvoju, jeigu aš vėliau išsitrauksiu savo jau gulėjimo kėdę į sodą, tai aš galėsiu tada kaip nors su šortais nueiti ir kojas padeginti, kojų odą paukosiu šiek tiek dėl vitamino D. Ar dabar aš tik prisigėrus to vitamino D, esu kiekvieną dieną geriu tą, kas, ką reikia gerti kas savaitę, nes mano buvo žiauri žemos vertės, noriu sakyti. Na, vertės, jo. Aš dabar turiu versti iš vokiškos kalbos, nebemoku kalbėti. Žinok, su žmonėm dabar iš vis beveik nekalbam, sunku kalbėti. Tai va, ir jo. Tai dabar jau galbiškai stabdysiu su vitaminu D, jo irgi perdozuoti negalima, aš esu kažkada išstyrus, tai sakau, pas mane yra absoliutus minimumas. Tai va, tai bandysiu galbiškai net kojas, ale padegin, bet čia dėl vitamino to natūralaus gaminimas, nes mum tai čia yra trūkumas žiaurus, aš nemačiu saulės, gal 2 mėnesius juosiu. Tai va, toks va planas šiandienos, tai tada sėsiu prie toliau prie business plano, ten reikia prašyti, kas tai yra tas tavo verslas, kokia yra tavo idėja, čia tam yra tiem investuotojom. Tai aš jau ten susidarius nemažai jau tų tokių, žinot, greučių vadinamų, tai neprirašysiu, kad čia yra priklausomybės, ganėtinai sukeliantis dalykas, kad čia klientai grįžta, kaip mano draugas sako, čia yra kaip dealerė aš dirbu, nes kas 3 mėnesius grįžta visi ir visiems botoksų, nes, nu, tu ne, kai tu paragauji, tu nebenori sustoti, čia yra kaip dealerės darbas, kaip narkotikai, tas injekcijas daryt, žmonės tampa priklausomi. Yra žmonių, kur prasiskolina belekai, bet jie toliau iš paskutinių savo 100 eurų, tik tiek, kad pas mane už 100 eurų nieko nebūt, čia aš net nežadu laiko gaišti. Tada aš atsisveikinsiu šitam vlogę ir bandysiu jau ir iš kartį kelti, nu, šiandieną gal, nebežinau, ką rytoj vyk. Rytoj su dviračiu noriu pasivažinėti, rytoj reikia susidėti daiktus į kelionę, nors labai daug nesidėsiu, aš nesidažysiu ir neimsiu net makiažą, nes vis tiek, kai špricus darysim, ten paskui nelabai galima tos veido odos tampyti, tada makiažą nusivalinėti, kad yra akis tik tai vis tiek, aš noriu tiesiog nusiplauti veidą ir vakare, kad padarytų botoksą iš ryto hialuroną. Tai net nelabai kažko dėsiu, bet savo visą narkomano įrangą reikia įsidėti.
Gerai, kad nesu lėktuvus skrendu. Adatas susirinkti. Taip, žiauriai, ten fainas būtas, aš šiandien dar žiūrėjau, kaip tik visai pasižiūriu maždaug, kur mėgoti, ar man reikia papildomų pagalbių, tai papildomų pagalbių turėtų nereikėti. Nerealus būtas, bet ir kaina 300 kažkiek už vieną naktį. Wow, nu aišku, mes per pusę suneringa, bet 300 kažkiek už vieną naktį. Bet pamatysit, tai va, tai šeštadienį važiuoju. Tikiuos traukiniai nestreikos, nes jie dabar absoliučiai nebevažinėjo, nu, kas antrą dieną, nes jie nori padaryti čia tie darbuotojų sąjunga, profsąjunga nori padaryti taip, kad Vokietijos traukiniai būtų nebepatikimi, dėl to, kad, nu, nesutinka ten su jų sąlygom trumpinti savaitę ir didinti atlyginimą, dėl to, kas antrą dieną nevažiuoja traukiniai. Tai aš labai tikiuos dabar googlinau, tai aišku, nieks nežino, ar jie važiuos ar ne būtent tą dieną, dabar jau ką tik baigėsi, man atrodo, iki šiandienos rytojaus trijų nakties streikas, bet tikiuos dar naujas neprasidės šeštadienį ir sekmadienį. Tai va, rytoj su dviračiu, susidėti daiktus, nusidažyti antakius ir blakstienas, nes filmuosimės, o aš radu nesidažyti, reikia man biškį pasitamsinti. Ir jo, ir toliau business planas. Tai va, tokie reikalai. Gerai, viskas, atsisveikinu, rašykit klausimus, komentuokit ir susitiksim jau kitam vloge.